man 20 keli. Sveiki, su jumis Žinių radijas ir laida Man 20 keli. Vieta, kur kalbame su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laida pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o vedu aš, Karolis Vyšniauskas. Jau už 2 savaičių prasidės vasara, pastas matos kažką pakeisti savo gyvenime, pavyzdžiui, pradėti savanoriauti arba atlikti profesinę praktiką. Galimybių tam tikrai yra, tik ne visi žmonės apie jas žino. Mūsų studijoje yra pašnekovės, kurios ryžosi šiam žingsniui ir jis pakeitė jų gyvenimus. Galbūt ši laida įkvėps jūs padaryti tą patį, kai žino. Sveikinuosi su Rūta Labalaukyte, Investuok Lietuvoje jaunesnėje projektų vadovė, kuri metus praleido Bostone profesinėje praktikoje. Labas, Rūta. Labas, Karoli. Taip pat su mumis yra Indrė Lechtimekytė, metusi savo teisininkės darbą, pradėjusi savanoriauti Bulgarijoje, o dabar dirbanti Tarptautinės migracijos organizacijos Vilniaus biure. Labai teisingai. Sveiki. Labas, Indrė. Ir taip pat mūsų studijoje yra Agnė Graikšaitė, programos Eurodesk Lietuva vadovė, žmogus žinantis viską apie galimybės išvykti į užsienį savanoriauti ir atlikti praktiką. Pati Agnė anksčiau yra tokia galimybė pasinaudojusi, jį savanoriavo Vokietijoje. Labas, Agnė. Labas. Rūta, Indrė, Agnė, smagu jūs matyti studijoje. Kiekvienos jūsų istorija yra labai skirtinga, bet kartu labai įkvepinti, dėl to paprašysiu jūsų papasakoti jas klausytojams. Rūta, pradėkim nuo tavęs. Vis pirma, gali šiek tiek arčiau mikrofoną ateiti, kad žmonės gerai tave girdėtų. Buvo taip, kad tu studijavai Vilniuje, turėjai darbą, kurio daug kas galbūt norėtų, dirbai su Europos jaunimo kortele, paaiškinkas tai buvo. Jo, aš iš tiesų dirbau Lietuvoje, turėjau gana neblogai apmokamą darbą, dirbau su Europos jaunimo kortele ir vadovavau projektui. Bet tada tu nusprendė, kad tu nori išvykti į Bostoną ir tu tai padarėjai, tu metus praleidai ten, atlikai profesinę praktiką. Kaip viskas buvo? Taip, aš tuo pačiu metu, bet dirbdama, mokiausi magistro studijose ir jau baigdama studijas labai stipriai galvojau apie praktiką, apie profesinę praktiką, kuri man suteiktų daugiau profesinių įgūdžių. Ir labai norėjau išbandyti save marketingo srityje. Ir vasarą, liepą, tiesiog scrollindama Facebook'e, pamačiau Baltijos Amerikos laisvės fondo skelbimą profesiniai praktikai Amerikoje ir papasakau savo vienam geram draugui, kuris po to mane labai skatino užpildyti ir pateikti visus dokumentus. Ir aš tai padariau ir patiko į profesinę praktiką. Ir ką tu veikiai paskui Bostone? Bostone aš dirbau 2 įmonėse. Pradėjau dirbti vienoje dviračių gamintojų įmonėje. Ten dirbau marketingo srityje, daugiausiai su socialinė medija ir parengiau jiems visą marketingo planą. Toliau savo praktiką pakeičiau ir dirbau viename startuolyje, sportinės avalinės ir aprangos ir pradėjau ten su socialinė medija, baigiau kaip jų operacijų vadovė ir dirbau su visom operacijom, su jų visom logistinėm sistemom, su jų įkūrimu, pastatymu ir kad jos veiktų, kai aš išvažiuosiu. Aha, jos vis dar veikia? Jos vis dar veikia. Labai gerai. Ir dabar tu dirbi Investuok Lietuvoje, Vilniuje, visai jūsų biuras, netoli Žinių radijo yra. Ar būtum tai darius, jeigu nebūtum išvykus į Bostoną? Nežinau iš tiesų, bet Bostonas tikrai paskatino geriau pagalvoti apie Lietuvą ir apie tai, ką aš galėčiau daryti Lietuvos labui, grįžusi čia. Indrė, pereikim prie tavęs. Tu taip pat turėjai stabilų darbą irgi Vilniuje berods, ar ne? Aš dirbau tuo metu, tiesiog pabaigusi magistro studijas Olandijoje, grįžau į Lietuvą ir įsidarbinau advokatų kontoroje Kaune. Tu buvai teisininkė? Taip, aš buvau teisininkė. Bet tada kažkas įvyko tavo galvoje, kad nusprendėjai, kad nebegali daugiau būti teisininkė. Ir tu išvykai savanoriauti į Bulgariją. Taip, tai istorija tokia, jog tiesiog labai džiaugiausi gavus teisinį darbą, tačiau laikui bėgant tiesiog supratau, kad galbūt tai ne visai yra mano sritis, nes aš pabaigiau tarptautinę teisę su šiokia tokia specializacija žmogaus teisų srityje. Ir tiesiog civilinių ieškinių rašymas skolininkams nebuvo tas dalykas, tas kas labai svajonė, mane džiugino tuo metu. Ir tiesiog galvojau, kaip ir minėjai, pradėjo bręsti idėją, kad kažką reikia keisti savo gyvenime. Taigi aš rugsėjo mėnesį tvirtai nusprendžiau, kad keisiu kažką savo gyvenime. Gruodžio 10 aš jau įsidėjau Europos savanorių tarnybos mokymuose Sofijoje, Bulgarijoje. Kiek laiko ten praleidai? Praleidau ten metus. Aha, ir po to metų tu grįžai į Lietuvą, dabar tu esi Vilniuje ir taip dirbi jau nebe teisininkės darbą. Aš teisės visiškai nepamečiau. Esu dar ir šiokia tokia mūsų biuro teisininkė, turbūt šiek tiek su sutartim, bet mano didžioji darbo dalis yra projektų, projektai ir projektų gyvenimas, projektų vykdymas.
Taip, tai šiuo metu dirbu tarptautinės migracijos organizacijos Vilniaus biure ir esu projekto Renkuosi Lietuvą vykdytoja. Ir dabar įtariu, tu esi laimingesnė, negu buvai prieš išvykdama. Taip, tikrai esu dabar laimingesnė. Iš tikrųjų, mano savanorystė turėjo labai didelės įtakos, aš taip manau, gauti šį darbą, kurį dabar dirbu, nes, na, tos mano užduotys, kurias aš dariau savanorystės metu, buvo labai išklausinėtos ir pokalbio į darbą metu, tai sakyčiau, kad turėjo tikrai teigiamos įtakos ir tikrai dabar esu laimingesnis žmogus. Jis skamba tiesiog kaip iš reklamos, tai atrodo, kad mes sudarinam šitą visą tekstą, nes yra taip viskas gražu, bet iš tiesų, prisipažįst klausytojams, ne, aš pirmą kartą girdžiu šitą istoriją. Agne, kokia yra tavo istorija? Tu dabar dirbi Eurodesk Lietuvoje, tai tu padedi žmonėms surasti galimybės išvykti jiems patiems, bet kažkada ir tu pati nusprendėjai, tu buvai Vokietijoje ir ten savanoriavai. Aš tenais dirbau šeimoje, bet mano kelionė ir mano judėjimas po noras judėti po Europą prasidėjo šiek tiek anksčiau nei Rūtas ir Jėvas. Aš po mokyklos labai norėjau studijuoti Vokietijai, bet buvo šiek tiek baisu ir nedrasu. Ir tada nusprendžiau vasarą pasinaudoti tokią programą UPR ir dirbti šeimoje, padėti jiems su buities darbais, vaikų priežiūra. Ir tuo pačiu susipažinti su visa šita vokiška kultūra, pramokti šiek tiek kalbą. Tai būtent po šitų 2 mėnesių tenais aš įgavau drąsos ir pamačiau, kad gyventi Vokietijoje, kitoj valstybėje su kita kalba nėra tai baisu ir nusprendžiau tenais pasilikti. Grįžus į Lietuvą po 3 metų atsiradau būtent Lietuvos jaunimo organizacijų taryboje ir aš iš karto įsimylėjau šitą Eurodes programą, kuri būtent ir siekia suteikti informaciją jauniem žmonėm, kaip jie gali pasinaudoti esančiam galimybėm, kaip jie gali lengviau išvažiuoti į užsienį, kaip jie gali įgyti patirties ir parsivežti tokias įkvepiančias istorijas. Aha, sakykit, kas jums buvo sunkiausia prieš tą žingsnį žengę? Nes įsivaizduoju, tai yra vis tiek, tu turi susikūręs kažkokį savo gyvenimą Lietuvoje, tu turi darbą, jis galbūt tau nelabai patinka, bet tu galvoji, kad na, vis tiek turi tam tikrą stabilumą, tu turi namus, turi visą kitą. Tu turi visą tai mesti ir eiti į tokią lyg ir nežinomybę šiek tiek. Tai yra žingsnis, kurį tu turi žengti, tai nėra labai lengva. Jūs tai padarėt, pavyzdžiui, Rūta, koks buvo tavo atvejis, ar tau buvo sunku nuspręsti, kad gerai, aš turiu dabar viską mesti bent laikinai ir štai išvykti į Bostoną, turbūt niekada nebuvau buvus anksčiau Bostone. Na, aš tiesų niekada anksčiau nebuvau buvus nei Bostone, nei Amerikoje. Ir tas žingsnio žengimas ir buvo tas pats sunkiausias momentas. Bet aš atsimenu, aš gavau patvirtinimą ir gavau iš karto pirmą sutarties lapą ir aš sutinku dalyvauti programoje. Tu padėjai parašą ir viskas, nėra kelio atgalau. Jo, aš įsimerkiau, padėjau parašą, nuskanavau ir nusinčiau. Kad per daug apie tai negalvočiau, nes labai labai norėjau ir žinau, kad jeigu sudvejosim, tai tada, žinai, gali daug dalykų įvykti. Čia turbūt tais atvejais nereikia per daug mąstyti, nes galiausiai gali nusimastyti šiek tiek, ar ne? Jo, aš tiesų labai, manau, kad teisingą sprendimą padariau tuo atveju. Indrė, turėjai baimį kažkokių? Ne. Tikrai? Tikrai ne. Tave taip buvo įgrįsę dirbti Kaune teisininkė? Ne, aš taip nepasakyčiau, kad man buvo taip labai įgrįsę. Aš tiesiog tikrai labai norėjau kažką keisti savo gyvenimą. Ir tvirtai nusprendžiau, kad vieno ar kitokiu būdu aš tą padarysiu. Tai sakyčiau, kad mano didžiausias sunkumas, su kuriuo aš susidūriau, buvo aplinkinių reakcija. Galbūt, na, vis tiek... O ką jie sakė? Jie sakė tai, jog, na, tai nėra protingas sprendimas, nes visų pirma, Lietuvoje nėra labai aišku paprastam žmogui apskritai, kas yra ta nevyriausybinė organizacija. Savanorystė pilnu etatu. Nors tai iš ko tu gyvensi. Ir iš ko tu gyvensi, ir apskritai tai bus... Ir dar Bulgarija turbūt nebuvo ta šalis pati patraukliausia pasaulyje. Ir Bulgarija taip nėra ta šalis, kur tu gali važiuoti ir daryti karjerą galų gale. Ir tu turi čia darbą, kuris turi galbūt šiokias tokias ir perspektyvas. O tai va, sunkiausia buvo neprimti sprendimą, sunkiausia buvo iš tikrųjų pasakyti... Ne pasakyti šeimai, o įtikinti šeimą, kad viskas yra gerai. O kaip tu pirmiausia save įtikinai? Juk tu irgi, ar tu buvai su Bulgarija kažkokios ryšius anksčiau turėjai? Kodėl tu šitą šalį pasirinkai ir kaip tu, na, iš kur tu pati tokį užtikrintumą turėjai? Užtikrintumą turėjau tiesiog, galbūt, iš to, kad tikrai nebuvo man, kaip sakyti, nebuvau laiminga tuo metu ir toje vietoje, ką aš veikiau ir ką aš dariau ir kaip mano gyvenimas buvo susiklostęs. Į Bulgariją, na, turbūt dėl to, kad buvo ir šiek tiek tokių asmeninių priežasčių, o nesmeninių priežasčių buvo tokių, kad, na, tai yra kitaip.
Tai yra kitaip ir tikrai nėra daug žmonių, kurie yra buvę ten apskritai. Kaip man pasakė mano dar bakalauro metų praktikos vadovas, kad šalyje, kur ekonominė situacija yra prastesnė, kartais yra dar daugiau perspektyvų. Tai tiesiog aplinkinių reakcija daugumos buvo sudėtinga, bet priimti sprendimą nebuvo sunku. Aha, supratau. Ir, kaip suprantu, galiausiai tie sprendimai pasitaisina. Ar ne, pavyzdžiui, Agne, tu vis tiek bendrauji su žmonėm, kurie išvyksta, kai jie grįžta, ką jie tau sako? Ar jie tau padėkoja, kad tu jiem padėjai, ar sako, kad o ne, nenori tavęs matyti daugiau? Man dar nėra tekę girdėti kažkokių nusivylimų, nes kad ir kokia tai bebūtų buvusi pamoka, tas išvykimas, patirtis, jinai labai daug duoda ir dažniausiai žmonės sako, kad tai buvo didžiausias mano gyvenimo nuotykis arba net ir mokykla. Tai kad ir kas tenais bet nutinka, kad ir kokie iššūkiai, keblumai, tu dažniausiai pasimokai ir parsiveži savo tam tikrų supratimų, kurios gali pritaikyti. Ar daug žmonių ryštasi tam? Pavyzdžiui, ar yra kažkokia nors statistika, kiek per metus į savanorystės, į profesinės praktikas, būtent užsienyje lietuvių išvyksta? Deja, tokios statistikos nėra, nes iš tikrųjų yra skirtingų programų ir jos visos skaičiuojasi atskirai. Gerai, bet jūs iš Eurodes pusės. Kiek žmonių, pavyzdžiui, šią vasarą jau gal esat suplanavę, arba praėjusiu metu vasarą, tiesiog norisi apibrėžti, kiek tų žmonių Lietuvoje yra, kurie tai daro? Man labai sunku pasakyti, nes mes kaip Eurodeskas, mes dažniausiai esam pirmoji stotelė, tai yra pasakom, ką jie gali daryti. Kad vat, yra Baltijos Amerikos fondas, yra Europos savanorių tarnyba, yra kitokia kokia nors programa. Iš esmės, jie ateina, pas mus dažniausiai ateina žmonės su klausimu, aš nežinau, ką daryti, noriu išvažiuoti. Ir prasideda pokalbis ir mes žiūrime, kas tam žmogui labiausiai tinka. Ir mes jį paleidžiam į tą pasaulį ir mes nerenkam tokios statistikos, bet iš tiesų, ypač šią vasarą mes gaunam labai daug užklausų, per dieną atsakome apie 10 užklausų elektroniniu paštu, mums ir skambina ir teiraujasi, ką būtų galima daryti ir kokias yra. Tai iš tų žmonių ne visi galiausiai išvyksta, visi, bet kad domisi daug, taip. Turbūt yra didesnis susidomėjimas negu ankstesniais metais, negu prieš 5 metus, pavyzdžiui. Tikrai taip, tas susidomėjimas jisai vis didėja ir mes tai labai jaučiame ir atsiranda noras ir drąsa turbūt, nes išgirsta daugiau istorijų, grįžtanti žmonės kalba apie tai ir tu pamatai, kad išvykti nėra taip baisu, kaip galbūt atrodo iš pirmo žvilgsnio, arba tie patys dokumentų susitvarkymai. Tai būna jau pakankamai nemažas stresas. Arba ir ypač ta pirminė stotelė, tas pirmas žingsnis sužinoti, ką tu gali daryti. Nes iš tiesų būna tiesiog pasakymas, aš noriu kažkur išvažiuoti. Bet, na ir tada prasideda aiškinimasis, ką žmogus nori veikti. Ir tai ką galima daryti, apie tai laido irgi būtinai pasikalbėsim šiandien turbūt, vėliau, bet aš dar noriu keletą klausimų užduoti dabar pat. Viena iš baimių, kurią daugelis žmonių turi prieš išvykdami, yra tai, kad tu iš esmės esi vienas. Labai retai žmonės vyksta porose arba kažkokias dėlėse grupės, tu esi vienas, tu vyksti į šalį, kuri tu anksčiau nebuvai, ir tu natūraliai galvoji, ar aš susirasiu draugų, ar man nebus liūdna ir visa kita. Pavyzdžiui, Rūta, ar tu turėjai tokių baimių prieš vykdama į Bosną ir kaip galiausiai viskas buvo? Baimę gal turėjau prieš pradedama aplikuoti į savo programą, po to mano baimė labai greitai dingo, nes iš tiesų visi praktikantai, kurie tais metais važiuoja į Ameriką, būna supažindinami ir mes susipažįstam. Ir aš jau prieš važiuojant žinojau, kad kartu su manimi Bostone bus dar 3 vaikinai. Vienas jau buvo ten nuvažiavęs, dar vienas atvažiavo ir dar vienas. Bet jūs neturėjot gyventi kažkaip kartu. Jūs tiesiog žinot, kad jeigu prireiktų, yra kažkur žmogus, kuris turi tokią istoriją kaip tavo irgi. Mes esam visi kartu iš to paties katilo, iš tos pačios programos. Ir mes visai skirtingose srityse iš tiesų atlikinėjom savo praktikas, visiškai skirtingose įmonėse ir visai skirtingose vietose Bostono ir gyvenom. Mes sutikdavom savaitgaliais, sutikdavom, kai norėdavom, kartu keliaudavom, bet ir radom kitų draugų taip pat. Aha, likščiau palaikai ryšius su žmonėm ten sutiktais. Taip, tai yra vieni geriausių mano draugų. Čia irgi turbūt vienas iš privalumų, ką tu gali gauti. Sakai, sutinki žmonių, kurių kitaip nesutiktum. Tikrai taip. Indrė, ar turi draugų Bulgarijoje dabar, kurie laukia tavęs, jeigu sumanytum aplankyti juos? Turiu draugų ir Bulgarijoje, būtent vietinių bulgarų, bet kadangi mūsų savanorių tais metais Bulgarijoje iš viso buvo iš užsienio atvykusių 70,
iš visų ES šalių. Ir mes kažkaip labai visi susidraugavom. Ir sakyčiau, kad daugiau nei Bulgarija, aš dabar turiu draugų išsibarščiusių po visą Europą ir ne tik ją. Bet yra nuostabu, ar ne? Tai tu gali tikrai, keliauti ir tai yra rasti, tikrai nuostabu. Tiesiog lankyti ir, vieną sakyčiau, jų po kitą. Netgi turiu draugų lietuvių, su kuriais susipažinau ten Bulgarijoje, nes tai buvo nuostabi lietuvių bendruomenė, kurie taip pat dabar yra mano vieni iš geriausių draugų, nes kažkaip tai užsienyje. Ar tu galvoji, kad tai bus prieš išvykdama, ar turėjote likimo vienai kažkokią tikrai naimę? Ne, nes tai nebuvo pirma kažkokia užsienio valstybė, kur aš važiavau visiškai viena. Ir tai tu sakys, studijavai Olandijoje, ar ne? Olandijoje, tada galbūt buvo daugiau tokių minčių. Ten buvo daugiau baimų, nes ten aš važiavau visiškai viena, nežinodama, kur važiuoju. Tai. Bet dažniausiai, nesvarbu, ar žmogus yra kažkoks introvertas, ar labai komunikabilus, ir taip toliau, jis vis tiek nelieka vienas, ar ne, Agne? Tikrai ne. Ir būtent čia yra tas privalumas, nes išvažiuoti į užsienį, ypač šiais laikais, nėra kažkoks didžiulis iššūkis pilna autobusų lėktuvų ir tu gali to pasinaudoti, bet pliusas programų tokių ir būtent yra tai, kad tu niekada neliksi vienas. Pavyzdžiui, Europos savanorių tarnybos pavyzdys yra, kad tu jau net ir prieš išvykdamas turi organizaciją, kuri padeda tau, pakonsultuoja, prižiūri, kad viskas būtų gerai. Kai nuvyksti tave, tam pasitinka žmonės. Tai reiškia, nebus taip, kad tu liksi vienu ir vienas su žemėlapiu rankose vidury Sofijos. Ir tuo labiau, kad yra bendruomenė, kuri yra iš tikrųjų didžiulė. Ir tai dažniausiai gali būti palengvinimas ir nuimti tą baimės momentą, kad likti vienu ir vienam. Nes, pavyzdžiui, kai važiuoji studijuoti arba tiesiog vienas pats, tai taip, tada yra šiek tiek sudėtingiau ir integruotis. Ir atrasti draugų, pažįstamų ir panašiai, bet kai pasinaudoji kokią nors programą, tai yra daug. Už tave daug kas yra padaroma. Taip. O kaip veikia praktiniai dalykai? Vėlgi, Rūta, kai tu išvyksti štai tavo atveju į Bostoną, tu vis tiek turi turėti kur gyventi, ar ne? Tu turi iš kažko turėti pinigų, tu visus metus ten praleidi, turėtų gauti kažkokias nuolatinės pajamas, ar ne? Kaip tie dalykai yra sutvarkyti tavo programoje? Iš tiesų, mano programoje šitie dalykai yra labai puikiai sutvarkyti. Mes visi gaunam stipendiją. Per metus galima gauti iki 30 tūkstančių dolerių visom savo išlaidoms padengti. Tai ir kelionės, ir pragyvenimas, ir maitinimas, ir visa, kas tau gali nutikti. Ir sveikatos draudimas yra įtrauktas. Su gyvenamąja vieta, aš kai nuvykau, tai kaip tik tuo metu viena mergaitė Estė išvažinėjo iš Bostono ir aš galėjau kurį laiką apsistoti jos vietoje ir po to labai paprastai iš tiesų per Airbnb radau savo nuolatinę gyvenamąją vietą. O pradžioje tau reikėjo kažkokią sandaupą turėti, kurias tu investavai vis tiek? Ar tu, pavyzdžiui, bilietą į JAV pirkaisi pati, ar tau jį nupirko? Ne, iš tiesų mūsų fondas dirba su viena kelionio agentūra, kuri mums nupirko bilietus ir jinai man nupirko tiek bilietą į Ameriką, tiek bilietą po to iš Amerikos. Aš tiesiog nuskridusi, atsidariau sąskaitą tą pačią dieną, kai ten nuskridau ir per savaitę į mano sąskaitą įkrito pinigai. Skamba fantastiškai. Šitas fondas šiuo metu yra atviras žmonėms? Taip, fondas yra atviras žmonėms. Tiksliau, visa šita programa, kurioje tu dalyvavai. Jo, visa programa yra atvira, visa programa vis dar veikia, jau jinai 5 metus veikia Pabaltyje ir man atrodo aplikavimui yra 2 datos, yra balandžio 1 ir lapkričio 1. Bet norinčių turbūt yra labai daug. Norinčių yra labai daug. Supratau, ne, be abejo. Į Bulgariją galbūt patekti inrei yra lengviau, įsivaizduoju, nes tai yra savanorystė. Rūtos atveju tai yra profesinė praktika, tai yra viskas šiek tiek kitaip. Na, konkrečiai, kaip ar į Bulgariją patekti yra paprasčiau, ar ne, aš pasakyti negalėčiau, nes Europos savanorių tarnybos principas yra tas, kad, na, kai nevyriausybinė dažniausiai organizacija gauna finansavimą, jie pradeda ieškoti tam tikram projektui, jie pradeda ieškoti savanorių, arba jie ieško savanorių jau pateikdami paraišką, bet dar nežinodama, ar jie gaus finansavimą ar ne. Tai, na, bet vis tiek, ar tau reikėjo investuoti savo pinigus, tai ir tau buvo surasta gyvenimo vieta, kelionė? Man reikėjo investuoti pinigus tik tai tiek, aš norėjau savo malonumui, būdama Bulgarijoje, keliauti po Turkiją, Graikiją, Rumuniją, Serbiją, šitų išlaidumą, jie neapmokėjo, ne. Visa kita yra iš tikrųjų padengta Europos savanorių tarnybos programos. 10% bileto kainos reikia sumokėti pačiam savanoriui. 90% bileto kainos sumoka. Gerai, o kur tu gyvendavai? Aš gyvenau bute, kuriame mes gyvename 3 merginos, atvykusios į tą pačią programą, dirbančios prie to pačio projekto. Tai vėlgi, kaip sutvarko tą būtent gyvenamą vietą, kiekvieną organizaciją priklauso labai, bet tačiau dažniausiai savanorius turi savo kambarį
ir gyvena su kitais savanoriais. Bet tu vis tiek buvai įsipareigojęs kiekvieną dieną ateiti į darbo vietą. Nenorim sudaryti įspūdžio klausytojams, kad tu tiesiog nuvyksi, tau viską aš tave sumoka ir tu gali nieko neveikti metus. Nes taip nebuvo. Ne, taip nebuvo. Mes turėjom fiksuotas darbo valandas. Na, žinoma, jeigu kažkokių išimčių būdavo, jų gali būti visur, bet taip mes kiekvieną dieną eidavom į ofisą ir ten darydavom dalykus arba važiuodavom daryti mokymus į mokyklas, į universitetus, darėm įvairias akcijas įvairiose Bulgarijos miestuose ir kitose vietose. Tai taip, tas mūsų darbas buvo kaip pilna darbo diena. Iš esmės, tai yra diena. Kaip darbas, taip, tiesiog, kad tas savanorystės žodis, jis, taip, jis skamba kitaip, bet turiniu tai yra labai panašus dalykas. Jis savanorystės skamba dėl to, kad net tiesiog tai negalima to pavadinti darbu, nes tai negauni atlyginimo. Bet tu dirbti vis tiek bet turi. Bet dirbti reikia. Gerai, padarom pertrauką. Žinių radijui dabar metas žinioms. Primenu klausytojams, kad šiandien laidoje Man 20 keli mes kalbam apie vasaros galimybės jauniems žmonėms. Tuoj grįžim. Man 20 keli. Grįžtame į studiją, su jumis laida Man 20 keli. Šiandien mes kalbame apie tai, kaip vėjais nepaleisti savo tuoj prasidėsiančios vasaros. Mūsų studijoje yra Rūta Labalukytė, Investuok Lietuvoje jaunesnioji projektų vadovė, praėjusius metus praleidusi Bostone, profesinėje praktikoje, taip pat Indrė Lechti Mekytė. Ir ji dirba, Indrė dar primink savo sunkią formuluotę. Tarptautinės migracijos organizacijos Vilniaus biuro projekto Migracijos informacijos centras renkuosi Lietuvą vykdytoje. Fantastika. Indrė savanoriavo Bulgarijoje ir su mumis yra Agnė Graikšaitė iš Eurodesk Lietuva. Agnė, tai dabar ir pasakyk, mes tiek daug kalbėjom gražių dalykų apie vasaros ir ne tik vasaros galimybę žmonėm išvykti realiai visą pasaulį. Dabar suteikim šiek tiek konkretesnės informacijos. Kokių, pavyzdžiui, šiuo metu yra programų, kad žmonės galėtų aplikuoti ir bandyti patekti? Nežinau, kad galima išvykti į Kanadą, netgi į Indiją. Taip. Sakyk, viską klok dabar. Tai būtent artėjant vasarai mes taip pat pradėjome mobilumo vasaros skatinimo kampaniją ir siekiam parodyti, kokios tos galimybės yra. Tai iš esmės galima pasižiūrėti į keletą temų, tai būtent darbas, savanoriška veikla, praktika, festivaliai ar šiaip kelionės. Tai kalbant apie praktiką, kaip galima įgyti papildomų žinių, yra iš tiesų įvairių programų, kurios nebūtinai yra skirtos tik vasarai. Tai pavyzdžiui, šiuo metu galima aplikuoti į Indijos vyriausybės fondą, kuris suteikia 3 savaičių tokią profesinę stažuotę ir netgi ne studentams. Tai reiškia, jeigu esate baigę universitetą, jau galima aplikuoti ir praleisti 3 savaites, gilinantis įvairias tematikas. Ką tu darytum būtent pačioje Indijoje? Nuvyksti? Taip, tai ir, yra universitetas. Su kuo tu dirbi? Universitetas vyksta paskaitos, įvairūs užsiemimai, ir tai gali būti susijęs su profesija. Pavyzdžiui, apskaita, finansai, teisė, vadyba. Tai tokia galimybė, nes aš dažnai išgirstu iš savo draugų, kad mes jau čia baigėm mokslus ir mums jau nebėra ką veikti, bet tai yra, na, mitas, nes iš tiesų atsiranda tokių galimybių. Kas vasarą yra visai patrauklu, tai yra, tik šito reikėtų pradėti domėti šiek tiek anksčiau, yra vasaros universitetai, vasaros kalbos mokyklos. Taip pat tokia patraukli trumpalaikė programa yra savanoriška veikla ekologiškose ūkiuose. Ta programa vadinasi WOOF. Tai reiškia, tu nuo 1 savaitės iki 2 mėnesių gali praleisti kokiam nors egzotiškam ekologiškam ūkyje. Ir tiesiog kokias nors daržovės rinkti. Taip, gaminti ten austrišką sūrį ar daryti šveicarišką vyną. Tai yra tokia programa, į kurią važiuoja netgi šeimos su vaikais. Nes visai nėra amžiaus apribojimo. Nėra amžiaus, nėra laiko, tik tai ten jau yra dalyvio mokestis, tu turi susimokėti tam tikrą sumą, jinai labai sviruoja nuo valstybės. Bet atostogom tai visai galima pasinaudoti. Taip pat yra tokios irgi trumpalaikės galimybės savanoriškos veiklos stovyklos, kurios jau irgi būna mokamos, tu pasidengi ten iki 100 eurų visokius administracinius dalykus, bet taip pat nuvyksti į kokią nors valstybę, susitinki su 15-20 žmonių, kurie tas porą savaičių arba savaitę organizuoja festivalį, stato kokį nors namelį,
iš esmės prisideda prie bendruomenės. Tai, Agne, visa šita informacija yra viešai prieinama, čia taip, nėra taip, kad jums būtų nereikia skambinti Eurodesk ir tai viską jiems ir pasakos telefoną. Visa tai yra jūsų tinklalapyje. Žinau viską.lt, kurį mes pristatėm ir laidos pradžioje, su kuriuo mes bendradarbiaujam, ir bet sakom, tai, nes tai iš ties yra aktualų klausytojams. Tai jie nueina ten ir pačiam tinklalapyje kažkurioje vietoje gali rasti visus tos pasiūlymus. Tai galima rasti tiek naujienose, tiek giliau pasikapščius mūsų puslapyje, jeigu jau nerandama, tai visada galima kreiptis į mus tiesiogiai, mes jau parodysime, ką daryti ir kur toliau skaityti. Aha, o yra kažkokie amžiaus apribojimai, ar ne? Nes čia mes kalbam turbūt apie jaunų žmonių galimybes, ar ne? Bet tas jaunas labai... kiek yra? Tu gali būti ir būdamas 30 gali išvykti. Taip, pagal Europos Sąjungos apibrėžimą jaunas žmogus yra iki 30, bet tai irgi visada labai priklauso nuo programos. Pavyzdžiui, šita Indijos vyriausybės, jinai yra iki 45. Kai kurios iš vis neturi jokio apribojimo, kai kurios yra iki 30. Ir čia yra grinai teorija, bet praktikoje, man atrodo, yra taip, kad kuo tu vyresnis esi, tuo tau sudėtingiau tokį žingsnį žengti, ar ne? Ar sutinkat, Indrė, Rūta, su tuo, kad, pavyzdžiui, jeigu tu elementariai esi sukūręs šeimą, tarkim, Lietuvoje, turi būtą paskolą, dar kažką turbūt nevyksi savo nariauti, ar ne? Tai reikia daryti dabar, nes vėliau bus sunku, bet Indrė, tu nesutinkai su to. Na, aš galiu pasakyti labai praktinį pavyzdį. Vėlgi, Europos savanorių tarnyba gali būti ir trumpalaikė, nebūtina važiuoti metams. Praėjus daugiau metams po to, kai aš grįžau iš Bulgarijos, į tą pačią nevyriausybinę organizaciją išvažiavo mano draugė, kuri buvo lygiai taip pat pasimus paskolą būtų ir turėjo, ir vis dar turi tą patį darbą, tiesiog jos darbas leidžia jai pasimti 2 mėnesių, kaip sakyti, na, tai realiniai pasiėmė darbo atostogas tam, kad išvyktų savanoriauti. Atostogas, taip, ir išvyko 2 mėnesiams savanoriauti Bulgarijoje. Aha, ir negrįžus savo būtą rado. Savo būtą ir savo vyrą rado. Tai tiesiog yra to galimybių. Žinoma, tai daryti reikėtų, kol ne visai dar stuksi tas 30, bet mano draugų tarpė Bulgarijoje buvo tų žmonių, kuriems būtent savanorystė ties metais suėjo 30. Bet turbūt reikėtų pasakyti, kad jeigu dabar žmonės girdi laidą, kad jiem reikėtų daryti iš esmės dabar, nes vėliau, jeigu nuolat atidėlioji, tai tu visą laiką atidėliosi. Rūta, kaip tau atrodo? Jo, aš tiesų manau, kad tokius dalykus reikia daryti kuo greičiau gyvenime, ypatingai, kai dabar spaudžia visus studentus ir moksleivius, kad jie turi apsispręsti, ką jie nori veikti, ką jie nori pabandyti. Tai įvairios praktikos ir stažuotės yra iš tiesų pats puikiausias būdas išbandyti save įvairiose srityse. Mano programa yra dėkinga ir tuo, kad iš tiesų ir vyresni žmonės atvažiuoja į programą, atvažiuoja į Ameriką, pavyzdžiui, dirbti įvairiuose tyrimų institutuose ir atlikti savo kažkokius, pavyzdžiui, mokslinius tyrimus, tai tada jie kartais atvažiuoja ir su šeimomis, ar su vaikais ir jau tos dalykus derina. Bet iš principo, man atrodo, kuo jauni žmonės greičiau tai padaro ir greičiau įsitraukia tarptautinį veiklą, tuo tikrai jiems yra geriau ir jie gali save išsibandyti įvairiose srityse, įvairiose valstybėse ir kultūrose. Mhm. Taip, ir dar yra tos visos vidinės nuostatos, nes kuo daugiau tau metų, tau daugiau kyla tokių nuogastavimų ir klausimų, tai kaip aš čia dabar paliksiu, kaip aš čia išvažiuosiu, ką žmonės pagalvos, aš turiu daryti karjerą. Ir tuo labiau, ypač, kad ir po mokyklos baigimo, dažniausiai mes net neįsivaizduojam, ką mes norim veikti su savo gyvenimu. Tai kodėl nepasinaudojus tuo, arba kodėl tiesiog tą vasarą nepasinaudojus ir bent trumpam neišvykus ir pasižiūrėjus, kas gi yra tenais. Mm. Visai pabaigai. Dabar iš mūsų viso pokalbio šiandien gali atrodyti, kad mes tiesiog skatinam žmonės, kad jūs vykit iš Lietuvos greičiau ir jūs tikrai ten rasit daug geresnį gyvenimą. Bet iš tikrųjų, jūs visas trys galiausiai grįžote į Lietuvą ir dabar daro čia dalykus, kurie labai susiję tiesiog su pačios Lietuvos gerinimu. Pavyzdžiui, tiek Indrė, tiek Rūta tavo veikla, pavyzdžiui, Investuok Lietuvoje. Tai iš esmės yra Lietuvos skatinimo tokia programa, ar ne? Kodėl, aš vis daug vis tiek, kai tu praleidi metus, pavyzdžiui, Bostone, tu turbūt galvoji, aš tikrai noriu grįžti gal Lietuvą, nes čia Amerika ir visa kita, bet tu grįžai. Kaip buvo? Vienas iš dalykų, kuris yra mūsų programa, yra, kad mes pasirašom iš tiesų sutartį, kad mes grįšim po to. Ai, net jeigu tu nori, tu vis tiek turi grįžti. Tu gali ir negrįžti. Jeigu tu nori likti. Jeigu tu nori likti, tu gali pabandyti likti. Tai nėra taip lengva, kaip gali atrodyti. Turėti. Taip, nes tu turi turėti darbo vizą, tu turi draudimą, tu turi turėti darbą ir daugybė kitų dalykų atsiranda, kuriuos tu turi išspręsti.
O aš tiesų visada galvojau, kad išgrįšiu, aš programos ribotumas nebuvo niekaip man šitoj vietoj minusas. Tai tokia ir buvo tavo idėja, kad tu kažką išmoksis svetur ir tu parnešite į Lietuvą ir toliau dirbsi čia. Taip, ir kursiu Lietuvą. Pražesnė Lietuvą, ar ne? Indrė, kaip tu matai, irgi turėjai tokį planą, kad tu trumpam pabūni kažkur grausiai grįžti čia ir darai, ar galbūt tu turėjai mintį, kad tu liksi Bulgarijoje tiesiog kažkas atsitiko? Ne, aš neturėjau minties likti Bulgarijoje, iš tikrųjų man siūlė likti Bulgarijoje ir dirbti toje pačioje organizacijoje, kur aš savo norėjau, bet aš pasisėmiau tenai labai daug patirties, aš norėjau įžengti į tą nevyriausybinio sektorių, į tą nevyriausybinio organizacijų sektorių ir tada norėjau tame pačiame sektoriuje ieškoti kažko Lietuvoje. Tai būtent man tas ir pavyko ir grįžau ir pradėjau dirbti tarptautinėje migracijos organizacijoje. Mhm. Agne, ar nesulaukėte kokio nors piktų skambučių, kad sako, kad nori tiesiog jaunus žmonės ir Lietuvos išvykti? Taip, tai yra vienas iš tų momentų, su kuriuo mes susidarėm iš tiesų, nes rimtai atrodo, kad mes skatinam migraciją ir emigraciją, bet iš tiesų yra viskas šiek tiek kitaip, mes skatinam mokymasi ir tiek abi jūsų programos, tiek pats Eurodeskas, mūsų principas yra tai, kad tu išvyksti, tu pasimokai ir grįžti į savo valstybę tam, kad turėtum geresnius įgūdžius, labiau pasitikėtum savim, turėtum plastesnį pasaulio suvokimą tam, kad geriau galėtum kurti tiek savo gyvenimą, tiek savo valstybę, savo bendruomenės. Mhm. Kai Indrė, Rūta, Agnė, ačiū jums labai, kad atvykot į laidą ir jeigu bent vienas žmogus pagalvos, kad gal tikrai verta, turbūt mes galim perduoti jam linkėjimus. Ačiū jums labai. Ačiū. Ačiū. O klausytėms primenu, kad susitiksime po savaitės, kaip visada pirmadienį, 16 valandų, 8 minutės per Žinių radiją. Su jumis bus laida Man 20 keli. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.